Laida pristato Žvėryno odontologijos klinika. Jūsų sveika šypsena – mūsų užduotis. Kiekvienas vaikas atima iš mamos po dantį. Tai mitas ar tiesa? Iš danties tiek nėštumo, tiek žindimo metu nepasišalina. Nei kalcis, nei kiti mineralai. Meno laboratorija vaikams ir jų tėveliams – puikus būdas praleisti laiką drauge. Kaip išsaugoti ramų mažylio miegą. Laidą Padėkime augti žiūrėkite šeštadienį 8:30 per Lietuvos ryto televiziją.